visiems krepšinio aistruoliams. Sveiki persikelia į Panevėžį, kur keliasi ir antrojo pusfinalio serija tarp Panevėžio Lietkabelio ir Kauno Žalgirio. 1-0 po pirmųjų rungtynių Kaune. Pamatysime prabylančių ginklų tarp tų, kurie tylėjo pirmose rungtynėse. Brendonas Dėvisas. Kai situacija prie jo buvo 2 ar 3 varžovai. Kšištofas Lavrinovičius pataiko iš 3 taškų zonos. Aukštikalnis, Kšištofas laiku padeda. Viskas neblogai, Tupanas laisvas. Mobiliai greita sudėtis. Tarolis Kšištofas, taškai su pražanga. Oi, dabar tik pagyrėme Luką, jis klysta. Oi, koks geras, paslėptas perdavimas Udrich. Liko prie jo Arenos Vaitas. Vengriškas metimas. Yra įmetęs vieną tašką. Jaunavičius. Nevežėčiai priekyje. Ir dabar jau Brendonas Dėvisas susitvarko. Vėl Peineris su Čepukaičiu nesutarė, kam prišaukti prie Mitičiaus. Aukštikalnis, dabar gera proga. Dabar gera proga ir ją Lukas Aukštikalnis išnaudoja. Sirenas skelbinti pirmosios dalies pabaigą. Po dviejų kelinių Kauno Žalgiris priekyje 48-37. Jeigu taip nervinsis per kiekvieną mačą, Tarolis blokuoja Ulanovo metimą. Tarolis ateina į pagalbą Kšištofui. Čia jau Mavra nebespėja prie Tupano. Kali, Tarolis gerai atsitvėrė Ulanovą. Ilgas tikslus, perdavas Aukštikalniui. Kažkai išėlų. Sekundės. Iki kelnio pabaigos. Aukštikalnis iš 3 taškų zonos. Udricha, sudėtingas metimas. Mavra būti pas psichologą, galbūt reikia laikyti. Puiku, Žalgirio derinys ir Ulanovo dėjimas. Lietkabeliui po savo krepšiu. Andai trečiam kelinį leido iš tikrųjų pabėgti ir pelnyti keletą lengvų taškų. Leido iš tikrųjų pelnyti būtų. Bet dabar yra būtent taip. Aukštikalnis su Taroliu pelnė 30 taškų. Šiandien Lietkabelio komandai. Du prieš du, Dėvisas ilgas skrydis ure. Vaitui mesti, pasaras neatakavo. Taip. Kaip dabar vėl korpusų efektį atsitvėrė nuo Aukštikalnio. Ir čia Dėvisas bloka. Ypač rungtynėm ant prieš Kauno Žalgirį. Čia labai lengvai. Pasilikęs nuo šalyje kalą kamuolį iš viršaus. Taip, viskas. Šiandieną sveikiname su pergale Kauno Žalgirį. Galutinis šios dienos rungtynių rezultatas 94-79. Sveikinasi treneriai, sveikinasi žaidėjai. Jokių pykčių.